Zip FM. Labas. Kodėl mes garaže? Tau, kad niekas negirdėtų. Ko? Turim tau paruošę kelis klausimus, į kuriuos turėsi atsakyti žiūri greitai, nieko negalvodamas. Sugebėsi? Gal. Vienu žodžiu, apibūdink šią vasarą. Zeba. Super. Jėga, maudė. Šilta. Didžiausias šios vasaros nuotykis. Smėlis. Saulė, jūra, magis. Kai ar kažkom namo? Nebuvo. Nebuvo iš visų jokių nuotykių. Su Ieva leidžiamės ant kopos. Ko nespėjai padaryti, ką turėjai? Iš jo, nenuvažiavau į šventę su dviračiu. Išvirt, sribos. Įdegti, kad būčiau juodžiausia šisų. Neperskaičiau iki galo Žano Fransuo Liotaro knygos Postmodernus būvis. Visko, nespėjau paveikinti, nespėjau išplaukti su baidarėm, nespėjau nuvažiuoti festivalį, nespėjau nuvažiuoti gamtą, nespėjau paražiauti, nespėjau pastovyklauti, nespėjau pasupinti, nieko nespėjau padaryti čia vasarą. Su Ieva nueisi daugiau kur nors nekonkopas. Ko tikrai nekartosi kitą vasarą? Su Rolanduku nevažiuosim palikyti 15 minučių ir paskui, kai nuvirsta elektros stulpai, sėdėsim net šiek tiek laiko pamirsis. Tikrai daugiau veiksiu nei šią vasarą. Viską pakartosiu. Neįsi kažko. Maisto. Stengsiuos vaikštėti ir kad negriūčiau ant veido. Šios vasaros daina. Edison. Grūdžio manis pragirodo. Kaiza. Hideaway. Nebuvo tokios. Ooh la la la, I love you baby. Kas mėnes savaitį šią vasarą? Arbūzų salotas su feto sūriu. Kebabas. Bulvių pienas. Žemaičius. Nu viskas su sudėtumu buvo. Baršys. Savo burgerius keptus, aišku. Simas keptus vištus pernelius su barbekiu padažu. Kiek balų duoti šį vasarą? 9. 10. 10. 5.5. 10. 2. Ko dabar labiausiai nori? Valgyt. Kad man būtų 15 ir kad mano Landersu būtų jauna tipo, ir kad jinai pasipirštų man. Į toletą. Važiuoti namo į Vilnių. Negoti. Greitas patarimas kitai vasarai. Nesnauskit, vasarą būna vieną kartą per metus. Nedarykit to, ko nedaryčiau aš. Darykit viską. Atvaryk. Merginos įsidėkit tiesiog išitina implantus. Nes tai buvo esant the new tits. Tai buvo, o bičiai, ta prasme, nieko galit nedaryti, nes nervės dalykus. Darykit, kad nebūtų vasarą įvertinti dviem. Atvažiuok į palangą, į zipležą, į kurią nors pusę nuo tilto. Pirmas žodis, kuris šauna į galvą, kaip pasakau. Vasarą baigėsi. Ne! Oho. Šlapiai. Liūdna. Slikai. Falas. Kunigiškis. Noriu sugrįžti. Bažnyčia. Dvynakis. Vatikano kunigų prievarta prieš mažus vaikus. Aš jau dar atvažiuosiu. Toli. Palanga. Jėga. Daug žmonių. Visada. Ibiza. Super. Modelio lounge. Zip FM. O, nerealu. Seneli. Darbas. Iki ryto. Modelio lounge. Šok girdėta. Ką padovanosi klausytojam? Marškinėlius, kuriuos atsivežiau iš New Yorko, užsidėjau, išryškina mano pilvą, todėl negaliu nešiuoti, atiduodu klausytojui. O, tai labai gerą pilvą. Bumboks. Marš. Parodyt? Padovanosiu mūdymkę, tokią nusipirkau mūdymkę, kurios niekad nebuvau užsidėjusi, bet kažkas buvau užsidės. Savo radys tokia praeitė. Paveikslą! Padovanosiu pačią brangiausią knygą savo bibliotekoje, kuri man iš tiesų daug reiškia, tarybinis Kaunas.